Gerai. Labas visiems. Taip, sveiki, sveiki. Labas. Gerai, liuks. Viskas veikia. O palaukim, kol 100 prisijungs, aš taip lygiai visada ateinu. Gerbiu jūsų laiką. Todėl visada stengiuosi ateiti laiku. Sutartu laiku. Žinot, kai būna, kas svarbiausia sako gyvenime, tai ir laikyti susitarimą. Vienas iš svarbiausių aspektų, nes tada tu gali pasitikėti, tada tu gali, jo, tokia, turėti realią pagalbą. Gerai, draugai. Taip, 105 jau. Tik minutė praėjo po 8. Labas, labas, neminėsiu vardų, kaip visada darau, jūsų labai daug. Ir ką paprašysiu iš karto iš jūsų? Laikas, jeigu tikitės, kad bus linksma, jeigu jūs mane pažįstat. Kas nepažįsta, susipažinsim, aš esu Evgenijus, šiandien pasidalinsiu tokią trumpą galbūt analizę, tokia pamąstymais ir išvadom šių 20 metų. Ir pabandysiu numatyti, kas mūsų laukia 21-ais, nu, 2-ais, kur mes einam, koks trendas. Man reikia iš jūsų laikų ir reikia pasidalinimo. Taigi ir pradėsim. Ok, viskas veikia, funkcionuoja, paskui kelsiu ir YouTube'ą. Gerai, super. Taip, pasidalinkit, laikas, komentaras, susipažinimas. Gerai. Aišku, žinot, kaip būna. Jeigu kas nors ką nors žinotų tiksliai, tai būtų labai gerai gyventi. Bet visgi, kad lavint save, kartais reikia rizikuoti ir, nežinau, deklaruoti, prognozuoti, rizikuoti pasakyti ne tai, kad nuomonę, bet kažkokią tai išvadą ir tikrinti tai. Todėl dar kartą visų su praėjusiam šventėm, tikiuosi viskas praėjo ramiai. Visi jūsų artimieji sveiki, jūs taip pat, viskas gut. Artėjom prie 31 gruodžio, tai yra pasibaigs šie metai. Ir nu, taip, apžvalga metų, galite užduoti kažkokius tai klausimus, aš visada, žinot, gerbiu jūs, nes skiriat savo laiką, visada stengiuosi atsakyti į visus klausimus. Aišku, turi būti susijęs su šios dienos, šio vakaro tema, tai yra kas įvyko. Kas atsitiko su pasauliu, ką suprato žmonės ar nesuprato ir kas mūsų laukia ateityje. Bandysim atspėti, bandysim pataikyti, kodėl reikia apie tai galvoti, kodėl reikia daryti analizę tam, kad, nu žinot, kada žmogus laimingas, pats trumpiausias apibūdinimas, kada vyksta taip, kaip jis nori. Ir joks čia egoizmas ir taip toliau. Čia tiesiog žmogus jaučiasi laimingas, kada vyksta viskas taip, kaip jis nori. Ir vat mes todėl turime analizuoti savo praeitį, mokintis savo praeities klaidų ir pasiekimų ir žiūrėti į ateitį su tokiu, žinot, tokia išmintimi. Ir kad viskas bus gerai, bet kad ir mes suprantame, ką padaryti, kad būtų gerai. Todėl atspėti ateitį yra smagu, nes jeigu tu atspėji, tu darai, kuri kažkokia tam tikra strategija ir elgiesi vienaip. Ir tau viskas pavyksta. Taigi. Gerai, super. Kai jūsų dar kol kas daugėja. Gerai. Jo, matau, laikai daugėja. Taip pat pasidalinkit, prašau. Netingėkit. Galbūt gėdytis ir jums nepatogu prieš jūsų Facebooko draugus, bet tada kam tie tokie draugai reikalingi? Jeigu nepriims jūsų tokie, kaip jūs esate. Pagalvokite, pasidalinimų 7, o prisijungusių 135. Kažkas nori gauti, bet nenori pasidalinti. Nenori duoti. Todėl, aišku, tai jūsų reikalas. O aš važiuoju. Aš susirašiau šiek tiek tokių temų, kas įvyko per šios metus ir ko tikėtis ateityje. Nu, artimiausiais metais. Taigi, pasaulis tapo vientisas. Būtent vientisas, o ne vieningas. Turbūt pasaulis vieningų turbūt niekada nebuvo. Dažniausia, tą dar skatina įvairūs veikėjai, jo, skirstyti, skirstyti ir skirstyti. Nu, daug visokių ten ir filosofinių, ir iš tikrųjų protingų žmonių posakiai, kad ten skaldyk ir valdyk.
Ne, gazdink ir taip toliau, bet kalba ne apie tai. Kalba apie tai, kad pasaulis tapo vientisas tame, kad, nu, iš tikrųjų, pasaulis tapo mažų kaimų. Iš tikrųjų. Ir visą informaciją, kuri atsiranda, mes sužinom akimirksniu. Ir tam netrukdo jokios sienos, jokie barjerai, kažkokios tai kalbos barjerai, ar tai technologijų neturėjimo. Viską mes gaunam čia pat. Mes sužinom per minutę, kas ką padarė, kas įvyko, kokį įstatymą priėmė. Tiesiog jisai vientisas, dėja ne vieningas, bet vientisas ir tai dar tobulės. Trūkumai, privalumai, nu, trūkumai be abejo, gali paskleisti blogą žinę, kuri gali pakenkti, gali paskleisti gerą žinę, kurią gali padėti, todėl visur yra trūkumai ir privalumai, čia kaip tas pats automobilis, su juo gali važiuoti arba keliauti ir gali patekti į avariją, žūti ar dar kas nors gali atsitikti. Todėl viskas priklauso, kaip mes tą naudosime. Bet faktas toksai, kad pasaulis tapo vientisas, tapo mažų kaimų, mes gaunam informaciją taip pat greitai, tuo pačiu laiku, kaip ir kitos šalis, kurios nuo mūsų galbūt 10 tūkstančių ar 15 tūkstančių kilometrų, mes gaunam tą pačią akimirką visą informaciją greitai čia ir dabar. Stenkitės to naudotis, aš irgi stengiuosi naudotis, reaguoti, išnaudoti tai naudinga man linkme. Deja, tai taip pernu prie kitos temos, kad žmonės tiki ar neįsitikina, nepatikrina. Deja, tai padarė, aišku, didelę problemą ir reikia tai suprasti ir žinoti, kad žmogus ištrisirotas, kad jeigu tai kalba per televizorių, ar tai kalba kažkoks autoritetas, ar tai kalba, nežinau, nominuotas, habilituotas, ar koks nors dar, ne kas nors, tai tai yra tiesa. Ir tai yra faktas. Ir ginčytis negalima, nevalia, reikia tikėti. Ir šie metai parodė, kad žmonės tiesiog tiki. Jie neieško būdų įsitikinti, jie nelygina informacijos, bandydami ją suprasti, suvokti iš įvairių šaltinių, jie nežiūri iš kitos pusės, jie nesako, kad aha, čia gerai, o gal kažkas blogai, arba atvirkščiai, čia blogai, bet gal tame yra kažkas gero. Jie pasirenka tikėti. Ir šie metai parodė. Tai susiję be abejo ir su karantinu, ir su COVID-u, ir iš visų visą šią situaciją. Ir tai vėl, sakau, nežinau, kiti, galbūt kažkas iš jūsų mano, vat, kaip blogai, kaip atsitiko, nu matot, nežinau. Jeigu ieškot blogo, gali surasti, jeigu ieškot gero, beje, irgi gali surasti. Nu, jeigu norite, nežinau, galiu pasakyti, tarkim, gerai. Kas blogo tame? Nu, blogo tame, kad taip gali manipuliuoti žmonėmis, išnaudoti juos, pateikti tau naudingą informaciją, tau naudingas, ne, tokias priemonės, kurie jie įtikės ir darys, ką nori tu. Net žalojant tos žmonės. Iš kitos pusės, koks privalumas, ne, kad tu gali iš tikrųjų lengviau žmonės kažkur tu nuvesti, jeigu tu rūpinysi jais. Matot, čia viskas vėlgi priklauso, kas tai daro. Bet man apmaudu, kad žmonės be abejo pasirenka tikėti, o ne tikrinti, ne analizuoti, neieškoti kitokių alternatyvų ir variantų. Mane tai, aišku, daugiau galbūt liūdina negu džiugina. Taip, pažiūriu jūsų gal klausimų. Mhm. Taip. Gerai, aš visada stengiuosi jūsų klausimus atsakyti, man jie svarbus, nes tik taip aš ir pats augu, nes jūs padedat man savo klausimais. Ir, nu nežinau, aš tokia, nežinau, turiu tokią moralinę problemą. Gerai, Matsas klausia. Ar galima sėdėti ant dviejų kėdžių, vienu metu gilintis ir savo vidų į save, į mystiką esančią mumise, bet ir išlikti išoriškai žmogišku žmogumi, nebūti išliekusiu ir vis dar, nu išliekusiu, tai yra išėjusiu tokiu, ne, ir vis džiaugtis žemiškais dalykais. Matsai, jau kadangi tu taip mastai pats, ne, ir daleidi, kad nu, reikėtų būti tokiu balansuotu, kad iš tikrųjų, sakykime, tikėti, kad yra Dievas, bet nemanyti, kad Dievas viską sutvarkys už tave, kad reikia pačiam kažką padaryti. Ne. Kai eini per gatvę, visgi tikėti Dievas, kad aš saugos, bet pražiūrėti ir koks
šviesoforo signalas dega, ne? Ir taip visur. Tai yra, aš vadinu, savo mokymuose, tai yra, aš pats, taip, man pačiam kildavo tokie klausimai. Aš pats buvęs tai visiškai, jo, toks nieko netikiu, tai yra žmogus yra mėsa. Jis va dabar gyvena, valgo, eina į tualetą, valgo, eina į tualetą, kažkam pasiseka, kažkam nepasiseka ir numiršta. Po to aš buvau visiškai gilioj ezoterikoje. Tai yra, kad, nu, iš tikrųjų yra karma, praeiti gyvenimą, reinkarnacija. Čia reiškia žmogus, vat siela, dvasia, vat reikia tik jais rūpintis, tik vidiniu savo pasauliu, kas pas tave dilema yra, ką daryti, jeigu aš gilinusi į save. Ten randu daug savyje visokių dalykų, visokių blogų, su jais dirbu, jų atsisakau, išvalau, pozityvių gerų, juos stiprinu. Ir aš ten buvau. Ir atsakymas būtent, kad būtina būti ir ten, ar ten. Būtina. Ir aš savo mokymuose, arba ten, jeigu konferencijos būna ar kas, aš pabrėžiu tai. Tai yra, vadinu, pusiausvyra balansas tarp materialumo ir dvasingumo. Ir tik taip turbūt žmogus gali būti laimingas. Tai vėl, taip, reikia tiesiog visą laiką iškoti, stengsis tai išlaikyti. Gerai, einu prie kitos temos. Aukso amžius, homo amžius. Homo, nu, žmogus. Dabar akivaizdu, paskutinius galbūt jau kokius, nu, 5 metus labai intensyviai pasaulyje vyksta tas dalykas, kad tas homo amžius, tai yra, kad žmogus svarbiausia. Ne valstybė, ne vyriausybė, ne kokie nors ten išradimai, laimėjimai, prisimint, kai būdavo kažkoks šaltas karas, taip toliau, niekas nesirūpino to žmogumi. Rūpinosi sistemą, struktūrą, nu, įvairūs dalykai. Bet dabar yra žmogus. Ir atkreipkite dėmesį, kur didžiausios investicijos, kur daugiausiai investuojame pinigai arba ties, kur dirbame. Tai yra žmogaus prailginti gyvenimo laiką, žmogaus sveikata. Taip pat labai daug lėšų skiriama dėmesio, būtent šis kas ta žmogus, kaip jis veikia, kaip jų organai, ne, ten iki organų augimo, jeigu kaip čia gal klonuoti kažką ir taip toliau. Tai yra žmogus tapo svarbiausias. Svarbiausias. Kita pusė šito, kad žmogus taip gerai gyvena, o žmogaus dabar amžius, kad mes visi turim perteklių. Mes perkam telefoną, nu, ne tada, kada jis sulūžo, o tada, kad nes senas modelis. Aš irgi toks pat. Senas modelis. Automobilį dėl to, kad su juo negalima važiuoti, o dėl kad va ten reikia jau pakeisti, jau 3 metus turiu ir taip toliau, ir taip toliau. Tai yra žmogus. Dabar viskas sukurta žmogui, kad pamaloninti jį. Vyno gurmanai, alaus klubai, viskio ten, kas nors dar, cigaros, ten, o dieve, maisto kritikai, maisto specialistai, Michelino žvaigždutės, viskas žmogui. Prisiminkite ten, prieš 30 metų, 40 metų, kas vyresni, tai buvo kas, turi valgyti, nu, ar buvo toks sasiskos čia dabar, žinot, iš ko, o pienas koks čia, be laktozės, baikit. Koks yra? Vienos rūšies. Pienas. Dona. Batonas ir ta joda dona. Aš vadinu vaikystį pilka, nes jinai ne joda, pilka man būdavo. Sako, pilka ir batonas. Ir balta, pilka, balta. Tai viskas. Dabar kiek rūšių donos? Tai yra, bet čiagi žmogui, čiagi ne gyvūnui, ne valstybei, ne tautai, žmogui. Ir va, reikia šitą suprasti. Aš kokias darau išvadas. Galbūt šiais metais tai būtų liovėsis, gal kažkas atsitiktų kitokio. Bet ne, tas trendas eina toliau. Ir kodėl aš dalinuosiu tom, kad jūs suprastumėt, kur mes einam, ir jeigu jūs realizuojat save, ar jūs dirbt pinigų, ar verslaujat, ar padedat žmonėm, ne, ar savo padedat, jūs turi suprasti, kas vyksta su žmonija, tada suprastite, ką su to daryti. Nes ašgi ne šiaip savo šinu burną, tam, kad pasidaryt išvadas. Ir kad geriau suprast mūsų supantį pasaulį. Taigi, homo amžius. Žmogus yra numeris vienas dabar. Svarbiausias, kas yra pasaulyje. Ir viskas kūrima jam. Toliau. Nu, čia aš, kaip sakau, žmogaus gyvybė yra svarbiausia. Nu, čia tokia kaip irgi tada pati tiem aš atsakiau. Taip yra, taip atsitiko. Nors kažkas, kas nenori matyti visumos, o nori matyti kažkam tokio, tai va žmonija nori išnaikinti, ten nori ten, nežinau, kad jie ten išmirtų, nu dabar 8 milijardai tai žmonių, ne? Tai labai keistai, kad prieštarauja patiem principas, kad žmogus tokį perteklių jaučia, kad jį nori va tai išnaikinti, bet to pačiu tiek kūriama žmogui visko, kad tu tiesiog tu jau nežinai, ko čia. Viršsvarį ir visi turi, daiktų per daug, nesuvalgo maistą, išmeta, nu žinot visą tą statistiką. Ok,
Be abejo, tai sukuria problemą. O čia yra atsakymas, kodėl, kad dėl žmogaus, tai yra atsakymas tas, kodėl tas visi nori mažinti populiaciją. Ne dėl žmonių skaičių, o dėl vartotojiškumo. Dėl to, kad kiek mums yra daroma. O tai nenustato verslas, čia aš turiu nustatyti. Man telefonų užtenka 5 metam. Ten nežinau, automobilio, ten nežinau, 10. Nu, kaip pavyzdys. Jo, ten būtų man reikia 10 kambarių, jeigu aš ten gyvenu, nežinau, dviese. Ir taip toliau, ir taip toliau. Taip, žmonės lengvai grįžta į praeitį. Ką aš turiu omeny? Nu, pagalvokit, kas yra praeitis? Praeitis yra susispausti, kažko atsisakyti, kažko nustoti daryti. Tai yra į praeitį. Praeitį tai ne į urvą. Na, labai sunku degraduoti atgal, labai sunku ne degraduoti, bet iš esmės jie susitraukia, tai yra pasiruošę. Ja, daugumo dalykų atsisakyti yra susitraukti, grįžti. Ir aš pasakysiu, kaip grįžta. Tai reikės skiepų paso, tai reikės vizų, skiepų vizų, ne. Tai, kad išskris kažkur, reikės gal galbūt leidimą. Tai yra mes grįžtame į praeitį. Į, sakykime, tarybų sąjungą. Sienos, vizos, apribojimai. Šalis daugiau rūpinasi savimi, pastebėjot. Taip vieninga viskas priiminėja. Nu, pavyzdžiui, paimkime Europą, ne, ten euras, ten be sienų, panašu viskas, hop, dabar viskas, ne, čia uždaryta šalis, čia ne, čia ir galima, čia negalima, jau šiek tiek mes į praeitį, tai mes susispaudžiam, atsisakom tų visų naujovių, atsisakom visų tų dalykų, į kuriuos mes ėjome. Ten geri, blogi, aš nevertinu, aš konstatuoju faktą. Reikia tai suprasti, kad lengvai mes grįžtam atgal, labai lengvai, ir tai mane irgi taip pat nustebino, an kiek lengvai žmonės, hop, atsisako. Labai įdomi. Tas buvo man labai suvokimas įdomus. Taigi, ok, klausimų nėra. Taip, ir be abejo, įsitikinom, kad išgyvena tik tie, kas greičiau adaptuojasi. Ne tie, kas turi pinigų, nes įmonės, patikėkit, žlugs, žlunga ir taip toliau. Tai, kad ten pinigus spausdina niekom nepagristus, ne, pinigai turi spausdinami, kad palaikyti balansą. Reikia, kad tai būtų sulyginta. Nu, sakykime, anksčiau buvo pinigai pagrįsti auksu, po to sidabru, jeigu kalbam apie dolerį. Nu, ir iš tikrųjų buvo rubliai ir taip toliau. Ne, kad tai yra, o dabar tai tik papiriukas. Nu, ir atrodo, kad viskas ok. Iš tikrųjų, ne ok. Jis spausdina iš nieko ir duoda kažkam realiai palaikyti kažkokiam, tai ar verslo sektoriui, ar žmonėm, ar kad nu, nebūtų kažkokių, ne, revoliucijų. Bet iš kitos, iš esmės, mes matome, kad sekasi kai kurie verslo sektoriam. Matome, kad kai kurie žmonės iš tikrųjų nepajuto, verslai žmonės nepajuto net nieko. Kiti net sugebėjo iš to pasidaryti ar pinigų, ar uždirbti, nekalbu nepasažiningai, čia jau netame esmė. Reiškia, iš esmės tas, kas greitai adaptuosis. Bet greitai adaptuosis šiais laikais ne taip, kad, žinot, anksčiau atėjo, einu mokintis kažkokios tai profesijos, 5 metai, po to ten stažuotė, po to praktika, ir tu aš po 8 metų išeinu į darbą. Ne, metai nėra profesijos. 3 mėnesiai atsirado nauja. Tai vat adaptuotis, tas išgyvens, tas laimės, tas nepatirs kažkokių, nu, negandų, problemų, tas, kas mokėsis greit prisitaikyti. Ką reiškia greit prisitaikyti, greit adaptuotis? Greitai priminės sprendimus. Negalvoji, gerai reikia prisitaikyti. Nu, gerai, aš sutinku. Priims sprendimus. Priims sprendimus. Tam, kad priminės sprendimus, reikia būti labai drąsiu. Nu, tarkim, jūs dirbate įmonėje, kurie matote, kad jai bus viskas. Reikia paimti išėti iš darbo, eiti mokintis naujų įgūdžių ir kitur darbintis. Ką daro žmonės? Neadaptuojasi, sėdi, laukia. Bankratojimo, nevėluoja atlyginimai, jie sėdi, laukia ir tu žiūri, kad uždėlsi ir paskui sako, man ten 8 mėnesiai nemoka atlyginimo, nu, klausiu, ko tu laukiai, kodėl tu neadaptavaisi. Arba verslas iš santupų palaiko, čia mes dar nieko, gal pasibaigs karantinas, gal čia įsivažios, kodėl tu neadaptuojasi, tai yra nepriminėjai sprendimų. Tai liečia viską, bet mes dabar kalbam plačiai prasme. Todėl adaptuotis, tai yra lygu priminėti greitus sprendimus. Taip, draugai, ar jums įdomu, man reikia atgalinio ryšio. Taip,
Okay, mes perėsim prie 21 metų, ko tikėtis, ką aš matau. Sakau, dar pasikartosiu. Matot, pas mane niekada nebus. Jo, koks nors ekonomistas, nu niekada nebus. Man, nu, aš labai norėčiau, kad, žinot, aš ne visada taip mašiau. Ir turbūt aš nelabai mašiau. Taip, kad reikėjo suktis iš padėties. Aš gimiau, augo Kaune, keliavau pusę pasaulio. Nu tiesiog, nu, tokia siela galbūt neramiai, ne, tu bandai vis kažką pagalvoti, turi tų ambicijų, vat nori kažką tokio vau. Okei. Bet tokio mąstymo, kaip aš dabar neturiu. Ir aš žinau, kiek tai svarbu turėti, kiek tai išlaisvina, kiek tai padeda gyventi. Aš labai norėčiau, kad visi turėtų. Nenoriu nieko įžeisti ir nesakau, kad aš čia vat jau pas mane tai mąstymas Einšteino. Ne. Bet aš matau, kad žmonės, nu, taip nemasto. To nemato. O tą galima išmokti. Ašgi šitą informaciją pats supratau, o ne kažkur tai pažiūrėjau ar paskaičiau, paėmiau knygą kažkokio protingo žmogaus ir vat jums perpasakoju. Tai yra asmeninė individuali mano analizė. Ir vat todėl aš dalinuosiu, skatinu irgi taip pat nebijoti, surizikuoti, deklaruoti savo, užsirašyti tikslus, analizę, kas bus, ką jūs darysite. Dabargi geras laikas, va, už ten 3 dienų naujo metai. Žinot, dar tokią duosiu, tokią šiek tiek motyvaciją, sakykime, kodėl tai reikia daryti. Tikslų rašymas tai yra priemonė fokusuotis į tai, ko jūs norite. Todėl, jeigu jūs galite, nu, nežinau, pas jūs keičiasi nuomonė, jūs nedisciplinuoti arba įvykiai gyvenimiški jūs išblaško, todėl reikia, nu, rašyti tikslus. 21 metų, 22, ar ten kas bus po 5 metų. Iš tikrųjų, jos rašyti, jos žiūrėti, jos skaityti, kažkas tai daro kas ryt, ne, kažkas daro kartą per savaitę, nesvarbu. Bet esminis dalykas čia yra metodika. Kai jūs jau žinote, kas jūs esate ir žinote, ko norite, nu, aišku, kam tos tikslus rašyti, nu, tai ar man reikia dabar rašyti, ką aš nežinau, ko aš noriu, aš nepamirštu gi to, ne, man nereikia, mane neišblaško, aš nepersigalvoju. Tai vat, tai yra svarbu ir vat, metų pabaiga, vat, gerai tai padaryti. Bet kaip įvertinti, kad vat, ar metai, kokie pas jūs? Įvertinti reikia dėl to, kad mes žmonės iš esmės, tie, kas alkani, kas turi didelės ambicijas, mes tokie nedėkingi. Nes mūsų atrodo visada negana. Vat jums, pažiūrėjau, negana žinių, jūs ateinat, žiūrit, užduodat klausimus, ieškot, jums negana. Ir kartais, kai to negana, kai tu vat, didelės ambicijos, tu nori kažką daug, ne, kažką padaryti, nuveikti, sužinoti, vat, suprasti. Visada atrodo negana ir visada esi nepatenkintas. Todėl reikia padaryti analizę šių metų. Ką jūs realiai nuveikėt, ką jūs pasiekėt, ką jūs supratot, ką jūs išmokot, kokie jūs tapot patys. Ir tada čia pasidaro gerai, galvoju, okei, okay, neveltai pragyventa, ne? Nu vis tiek, buvo sudėtingi metai tikrai. Jūs suprantat, kad žmonija visa gavo didžiulį psichologinę traumą ir dabar jau iš tikrųjų psichiatrai, bet nu, ne pavieniai, bet net klinikinius jau tyrimus po truputuką pradeda daryti ir sako, kad trauma, kurią gavo žmonija per vat, šios 20 metus, prilygsta beveik kaip antram pasauliniu karu. Jūs suprantate, kad yra trauma, kad yra nerealu. Kas yra trauma? Tai yra ekstraordinarus įvykis, kuris negatyvus. Kažkas tokio, wow. Susiformuoja, įeina į mūsų tai. Ir mes, gavę tą traumą, sakykime, ne, mes, mūsų smegenys yra pažeistos. Ir mes dėka to pradedame elgtis ne taip, kaip galėtume, turėtume, arba, sakykime, sąlyginai neadekvačiai. Nu, pradedam bijoti daugiau, mažiau rizikuojam, bijom naujovių. Nu, jau, nors anksčiau to nebuvo. Kodėl? Nes buvo, sakykime, išgaistis, buvo nežinomybė, buvo gazdinimai, gal bijom iki šiol. Žmogusgi dažniausiai instinktai nebijot, ko nežino. Tamsos gi niekas nebijo kaip tamsos, bijo kas yra tamsoj, kaip sako, tamsos bijo, ne, ko tam bijo, kas ten gali būti, nežinomybė. Todėl, prašau irgi visų, pabandykite tokią metodiką, ne, kad tikslai ok, supratot, bet kad pažiūrėkite šios metus, atsilaikėt, išgyvenot, nenusivažiavot, ne, ten nežinau, nesusipykot gal nesu kažkom, kažką supratot, išmoko, taptų stipresnį, arba bent jau išgyveno šios metus ir blogiau, ne, pas jūs gyvenime nieko neįvyko, ne, tai puiku. Jūs pasidžiaugite savimi ir einamai 21 metus. Pabandykit. Manau, kad kai kuriem tikrai padės. Taip, 21. Ko tikėtis ir ką aš matau? Nu ką, sveikinu, tai bus visada kaip dabar. Ir
esu to tikras ir kuo toliau, tuo daugiau įsitikinu, kad tai yra naudinga daugumai, dėja naudinga net ir žmonėm, kurie nori mažai. Jis nori gauti išmokas, sėdėti namie, jis pasiruošęs, kuo mažiau problemų, kuo mažiau iššūkių, sėdžiu, pavalgo, televizorius, viskas. Pasako, ką daryti, kom tikėti, už ką balsuoti, ramu. Tom naudojasi be abejo ir todėl dvi pusės yra labai patenkintos. Ir ta pusė gins savo va, šitą jo, poziciją, status quo, jos gins. Ar tai blogai gerai? Nežinau, svarbu, per manęs niekas nelenda. Žinot, kaip būna ten. Ką tu manai, ten žauginė apie ten kažkokias lytys, arba ten apie kažką. Sakau, jūs per manęs, jeigu nelyskit, sakau, aš netrukdau niekam gyventi. Jis su savo tiesa neteinu pas jūs, į durys nebeldžiu. Taigi, todėl tai bus visada. Nebūtinai kaukės, nebūtinai uždaryta, bet viskas. Bus apribuojami, bus o tokie vis pastovi atmainos, nes žmonija patikėjo ir netikrino. Viskas. Ir bus sudarytos sąlygos, nu, kažkaip tai subalansuoti. Gal gaus išmoką žmogus, sakys, ok, sėdžiu namie ir taip toliau, čia prigalvos, manau, geriau už mane, aš tokių dalykų. Tik galiu suprasti ir maždaug numatyti, koks trendas, reiškia, kur mes einam. Todėl tai bus. Ruoškitės gyventi tam naujam pasaulyje. Nu, iš esmės jau turi būti pasiruošę. Aš, kadangi senai moku dirbti online'u, aš pasiruošęs turbūt nu, labai stipriai ir aišku, kas su manim kartu, tai irgi pasiruošę. Online'u dirbti, jūs negalvokite, kad tik tai tiesiog per Skype'ą paplepėti. Ne, matyti per online'ą supras žmogų, mokėti jį motyvuoti, sugebėti susitarti, turėti discipliną, nes kitų ofise ar ten darbe, nu, tai viskas ok, jūs kartu, o va tu čia. Čia yra įgūdis. Įgūdis, dabar reikia daugumai žmonių mokintis. Nes vat užmotivuoti ir pakalbėti mažai kas moka online. Gyvai yra visai kita. O dabar naujas pasaulis. Taigi, toliau, maksimali robotizacija ir skaitmenizacija. Žmonija ėjo prie to. Akivaizdu, ne, dronai, robotai, vat tarkit, kad visiškai nesenai, vat dabar skaičiau kažkur, tai kad jau Amerikoje leido dronams skraidyti naktį ir virš žmonių, įstatymiškai. Įstatymų lygių. Suprantat, tai dabar pristatinėja maistą. Viskas. Ir taip užbėgsiu į priekį, tai dar viena nauja profesija. Dronų, nu, inžinierius arba meistras ir operatorius dronų. Mokinkitės, turėsite darbo. Prašau, nauja profesija. Todėl robotizacija, skaitmenizacija, na, aišku, jau senai eina, bet dabar, kadangi žmonės namie, kas atliks darbus už jos. Ir tai paskatino stipriai augti. Reiškia, viskas suprato, kad robotas, matot, nevėluoja, netina girtas, dirba be, nereikia atostogų, nereikia dekretinių nieko. Taip jis kainuoja brangiai, bet po to jis kainuoja pigiai. Reiškia, tie robotai pyks ir žmogus nebus reikalingas. Reikia tai suprasti. Dabar ką aš dabar kalbu, čia gazdinu ar... Ne, tiesiog, kad mes visi suprastume tai. Aha, ką... Jeigu aš einu, o gyvenimas kai kuriem tik prasideda, yra jaunimo, čia tam 20 metų, 25, man irgi jis neįpabaiga, tai aš galvoju, nu, tai jeigu po 10 metų, žiūrėti arba po 20 perspektyvą, tai jeigu tai, ką aš dabar darau, galės daryti robotas arba dirbtinis intelektas, tai aš būsiu nereikalingas. Kiek įvaizdu. Tai reiškia, aš turiu tą suprasti. Vat, tom aš dalinuosi, ties, kur jūs turiu žiūrėti. Nes man nu, dažnai rašo žmonės, kur man stoti, ko mokintis, kokią profesiją pasirinkti ar taip toliau. Todėl dabar tai yra tiesiog jau neįtikėtinas greitis šią kryptį. Taip, pažiūriu jūsų klausimus. Taip, ok. Gerai, ačiū, parašėt, kad įdomu. Taip, Dimantė klausia. Bet kai užsirašinėjai tikslus, jie stipriau užprogramuoja pasąmoniai. Nu, iš esmės taip, tai čia kaip ir tos afirmacijos ar mantros, ne, kad tu save įtikini, bet matai, Dimantė, koks yra dalykas, žiūrėk. Ne, man čia atskirai reikėtų tėmą apie tą neurofiziologiją pravest, ne, kas tai yra. Kodėl aš esu prieš programavimą žmogus, aš čia mokymuose tą kalbų, nes tai labai svarbu. Gerai, trumpai tai. Dimantė, tu užsirašinėji tikslus ir programuoju šitiem tikslams save. Pavyzdžiui, uždirbš 1000 eurų. Nu, kaip pavyzdys, visi, kad suprastų, nes Dimantė atsakinėjo tik tau, bet tavo klausimas, motyvas atsakyti, man 200 žmonių prisijungusiu dabar. Tu užprogramuoji save 1000 eurų. Nu, ar dar kokiam nors dalykais, bet pinigus visi žinot, kas tai yra. Ir tu pasiekė 1000. Ir tu nori 2. Ir negali pasiekti 2. Labai ilgai, todėl, kad pas tave įdėkta programa čia,
Ir tau trukdo išeiti, nes sako, palauk, kokie 2000? Tūkstantis. Ir tau reikia perrašyti ją. Ir čia problema. Dabar kaip tai daryti, Evgenijau, kaip užprogramuoti savo kažkokio laiko? Nežinau, aš neprogramuoju savęs, niekada nenaudoju tokių metodikų, NLP ir taip toliau, nenaudoju, aš esu prieš. Aš. Jūs kaip norit gyvenkit. Bet tai yra problema, tai kas gali jūs vesti į priekį, paskui gali tapti lubom. Kaip daryti? A, va čia jau ieškokit savo metodų. Todėl mano mokymas, kai yra, ne tai kaip programuoti, o paaiškinti, kas tai yra, tam, kad jūs žinotumėt, ką daryti. Sąmoningumas, o ne programa. Nu būtų, žiūrėkit, teikit pas mane, ketvirtoje pamokoje duodu programą įsidėksit savo, tai kas čia, jūsgi ne kompa žmogus. Bet, nu, panašumas, aišku, yra. Taip, paskui klausia taip pat Deimantė, kad kodėl, kad tikslai įsigyvendina. Deimantė, tu esi praėjus, savykdus ABC mano. Ten aš viską atsakau, kas yra sąmoninga vizualizacija, papasakau, aš dabar neatsakysiu. Ir šiandien, nu, tema ne apie tikslus. Aš tiesiog taip norėjau pasidalinti trumpai. Viktorija sako, kad skamba kaip Armagedonas. Armagedonas yra tai, kam jūs nepasiruošė. Gai žinote. Taip. Andrius čia atsiuntė, kad pirkimas, gali pažiūrėti. Nu tai čia bus 3D, aš manau, kad tu bus greitai, žinokit, greitai bus taip. Nusipirksi kostiumą, akinių, šalmą, pirštinę, susidėsi ir keliausi, gyvensi, užsiimsi seksu, saugiu. Ir va toks bus gyvenimas. Per vamzelį valgysi košę, kokią nors, ir viskas. Ir užteks to 3 kvadratų tavo gyvenimo būtų. Nu, fantastai, matot, labai kažkokie jie tokie, žinot, futuristai, jie kažkaip labai numato tą ateitį. Taigi, Lilija, ačiū. Eugenijus užduodė klausimą, jo, jis geras, bet nu ne šios temos, kol kas. Čia jau šiek tiek apie tautą noriu visgi pratesti. Bet ačiū už klausimus, jo, užduokis, senkitės susiję su temo. 20 metai, 21 ateitys. Taigi, toliau. Ateinančius metus mažins žmonių poreikius ir išlaidas. Jau kas masto, jis pagavo tą kampą, ką aš sakau. Nu, pagalvokite. Dabar šeimoje, pavyzdžiui, 2-3 automobiliai. Nu, nesvarbu, kaip pavyzdys. O kam 2-3? Mokėti civilinį, kasko, ten kažkur taip, jo, prižiūrėtis, remonto. Tai jeigu mes mums niekur negalime važiuoti, mūsų vienuolotos uždaro. Užteks vieno. Tas, kas neturi automobilio, pavyzdžiui, sakys, nu tai man nuolatinis, arba paspirtukas, ne, arba dviratis, tai yra mažiau. Toliau, restoranus negali eiti, kelionės negali skrysti. Ir skrys ne tai, kad negali, skraido visi, kam reikia, bet iš esmės, nu baisu, neaišku, darbovietė neišleidžia, jeigu tu grįši su virusu, jeigu ten reikia testus daryti, vėl mokėti, jeigu šeima, pabrangsta lėktuvai. Ir žmogus susitraukia ir sako, tai ko man reikia, prisiminkit Tarybų sąjungą, taigi tu kas, darbas, namai, televizorius ir sodas savaitgėliui, viskas, kokie poreikiai. Ir va taip, dabar ateinančius metus mažins poreikius. Ir kaip aš sakiau prieš, jeigu jūs mane žiūrit, kas žiūrit, prisimenu, sakiau prieš 3 metus, kad bus įvestas, aš sakau, va, aš irgi toks kartais būna, nu man patinka dėl mano pačios prognozės, nes visgi svarbu, kad ar aš mastau teisingai ar ne. Aš prisipažįstu, kad aš klystu, irgi vis, ne visada, kai aš teisius dėvė mano. Tai irgi sakiau, kad nueina prie to, kad mokė žmogų už tai, kad jis sėdė namie. Ir man kažkas pakomentavo, sako, aš noriu sulaukti to momento, kad man mokėtų už nieką. Ir po 3 metų vas, mes turime 20 metus, kada tu moku už tai, kad tu sėdėsi namie. Todėl mažins poreikius, niekas jums neuždraus. Bet pats žmogus sakys, tai ką man daryti, man nieko nereikia, aš turiu tik namuose. Dirbnu online'u, man automobilio nereikia, kelionės, nu, nenoriu rizikuoti, plus jos brangios skrydžiai, plus gal uždarys kurortus, gal ten galima, negalima, turi stebėti, o kai eina viskas velnio, restoranų nėra, reiškia, rūbų nereikia, ten pasimavyti nėra prieš ką, ir taip toliau, ir galvasi, kad viskas sumažės, ir taigi dabar gerai ar blogai, nežinau, bet darykite išvadas. Kas dirba versluose, su tokiais dalykais, kurios anksčiau žmogus pirko, jis nebepirks. Jeigu, nežinau, jūs suprantat dar koks dalykas, kad jūs supraskite, kad visgi mes, nu, nesam laisvi. Ir tai, kad ten kažkokia vergovė baigės ir taip toliau, nu, aš irgi čia taip trumpai pasakysiu apie tai, tai iliuzija.
Mes priklausom valstybėm. Ir įrodymas, mes turim dokumentą, kurį dar nešiojam, pasas, kur yra mūsų numeris. Kaip automobilių. Kėbulo numeris, o mes turim savo serijinį numerį. Asmens kodą. Mes priklausom. Ir kodėl pas mus tokios pensijos, kodėl pas mus toks minimalus tas, ne, kaip net atlyginimas, o tas, kur minimalus, nu, kur būna birža moka. Nu ir minimalus, ir kodėl? Tokia, tai jeigu bus jis dar mažesnis, bus revoliucija. Todėl čia neįsmė, kad kur mažins poreikius. Čia tiesiog va, taip ir bus, kad mūsų mokės tiek, žiūrėdami mūsų, kad mes nesukiltume. O kadangi viskas taip pasikeitė pasaulyje, mums tiek nereikia, nei kelionių, nei daiktų, nieko, tai reiškia, galima mažinti. Nu, jūs vėlgi nesuklyskite, yra infliacija. Ir dabar, kad jūs uždirba 1000, tai tas paskas turbūt 200 eurų prieš 15 metų. Tai čia jūs nelyginkit skaičių, aš nekuo, būtent tas, žinot, toks pirkimo krepšelis, jis neblogai atspindi, ką tu gali nupirkti už tam tikrą sumą pinigų. Prieš 15 metų, dabar arba po 15. Sumą pinigų. Tai čia nereikia lyginti, kad o, aš uždirbu daugiau. Nu, bet ką tu gali sau leisti? Ar mažiau, ar daugiau negu prieš 10 metų? Nu, čia vėl platai tema, nenoriu jos leisti. Bet turit būti budrus. Toliau didės praraja tarp turtingų ir neturtingų. Deja, čia irgi ta pilka zona, aš vadinu ją pilka zona, aš visada dėl jos iš tikrųjų pergyvenau. Pergyvenu dėl to, kad labai sunku praeiti tą pilką zoną. Kas yra, kai esi, nu, tarkim, nu, dirbi, taupai, pasistatai namą, ar ten, nežinau, sutaupai vaikų ten universitetų užsienyje, tai čia vis tiek esi, nu, nebandai į pilką zoną, bet kad perėti pilką zoną ir perėti tą lygį kitų, nu, visiškai kitam finansiniam lygį gyveni, nes tas statusas, dar kas nors, tai šiek tiek kitaip matoma, bet jeigu kalbėti apie pinigus, reikia labai daug praeiti, labai, ir jinai didėja. Duosi paprastą pavyzdį. Tam, kad užsidirbti tą, nežinau, milijoną, dabar negali tą padaryti su 10 tūkstančių. Tam reikia, tarkim, milijoną. Kad uždirbti dar milijoną. Nu, po kažkiek laiko. Anksčiau buvo galima su 10 tūkstančių uždirbti milijoną. Ir dabar, kad uždirbti didesnius pinigus, reikia didesnių pinigų, o iš kur jų gauti? Nu, tai iš kur gauti? Nu, tarkim, sakykim, noriu statyti namus. Kiek reikia, kad pradės statyti namus? Nu, žinau, kotrus, kiek reikia? Pusė milijono. Kiek reikia, kad... Nes jeigu jūs statysit vieną kodažą 4 metus, ten gali tiek force majeure atsitikti, kad jūs sakysite, aš pardaviau nuostolius, dar dirbau, dar ir taip toliau. Ir va čia yra ta pilka zona, aš duodu kaip pavyzdį, kad nes ne visi supranta. Iš tikrųjų sunku supras, galvoju, aš stengiuosi, aš visą gyvenimą dirbu, aš sąžiningas, nu neįmanoma, kad aš dirbčiau 100 milijonų, kaip tai padaryti? Ne? Tai va čia ta yra pilka zona, kad reiškia vis sunkiau kažkur tai ten patekti, kur jau... Vau, wow, ne, kur jau tu gali gyveninti savo visas svajonės. Nu, šiuo atveju, aš finansinės, ne. Didėja. Ir dabar didėja dėl to, kad viskas, kadangi pabrangs, poreikiai žmonių sumažės, o viskas kita pabrangs, nekilnojamas turtas, skrydžiai, nu, visokie dalykai, mašinos, kiekvienas naujas modelis vis brangesnis, 5-10% vis jo, tai reiškia, kyla ir kyla. Tai pagalvokit, mažėja poreikiai, ten, nu kaip sakoma, kas turtingas tampa turtingis, nu taip, nes pinigai daro pinigus, be abejo. Bankrutuoti, tai aišku, visi gali, bet ir va ta pilka zona, jinai platėja, didėja ir labai sunku praeiti. Nežinau, gal kažkada pasikeis, bet kol kas viskas eina tenai, kad jinai didėja. Toliau, per tos pačios temos didelės įmonės taps dar didesnis, vidutinių verslų neliks, nes vidutiniai verslai, jie yra pilkoj zonai. Ir kad iš vidutinio verslo tapti didelių, stambių, ja, verslų, nu tai čia pasiseka labai labai mažam procentui, labai mažam procentui. Ir galvasi, kad tada bus kas? Arba matininkai, arba smulkus. Nu, ten iki 3-5 žmonių, va toks versliukas, va kažką bandom sukamės, ten kavinė, restoranėlis, ten dar kažkas, ne, viskas. Jeigu vidutinis, nes kas yra, vidutiniam, kad perėti per didesnio, jis pradeda konkuruoti su dideliais, kurie gali sau leisti tokius dalykus, ne, dempingo kainas, gali turėti monopolę, jie gali savo, nu, įvairiais dalykais paveikti tave, kad, nu, tai yra kapitalizmas, tai yra konkurencija, ir tau labai sunku su jais, ir tu vis nukreti vėl tenai. Ir iš tikrųjų, amatininkas, arba at, mažas smulkus verslas, iš tikrųjų, jis uždirba net daugiau negu vidutinis, nes jis dar neperėjo tenai. Todėl didelės korporacijos supirkinėja mažus verslus, supirkinėja įdomius projektus, tai tampa jų nusavybė, nes jie gali sau leisti.
O taip, taip yra. Todėl, nu, šiandien ne apie startupus, startuolius, ne apie tai kaip, jo, bet turi tą suprasti. Tai jau vyksta kurį laiką, bet dabar dar stipriau viskas. Taigi, dings daugybė profesijų. Čia tiesiog jūs turite tą priimti kaip faktą, aš duosiu keletą pavyzdžių. Aš buvau net kažkur susirašęs, bet nesvarbu. Na, pagalvokite, ne? Pavyzdžiui, kokias profesijos dabar mes matome per kartyje nereikalingas. Pavyzdžiui, nežinau, ten viešbučio administratoriai reikalingi, ne. Gali būti ekranas ir administratorė ant 100 viešbučių. Gyva arba dirbtinis intelektas. Užsakinėjom parduotuviai, mums nereikia susisiekti su žmogumi, mes rašom, yra čatas, yra botas, robotas, tas dirbtinis intelektas, kuris su mums pabendraja, mes nuperkam, ne? Daugybė funkcijų gali atlikti kompiuteris, paprastai tariant, programa. Reiškia, nu, pagalvokit, troleibuse nėra, jo, tikrintų ten ir taip toliau, nu, daugybė profesijų tokių, vat, kurios, nesakyčiau, kad jos ten paprastos ar ten, nežinau, nenaudingos, bet tiesiog jos išnyks. Ir nebus tam žmogus save kur realizuoti. Reikės mokytis naujų įgūdžių. O kadangi dabar tokie greičiai, tai mokytis reikės labai greitai, adaptuotis labai greitai. Praktiškai, žinot, sabe ko, tu darai ir iškart mokinėsi. Va taip, va tokie greičiai, kad tu darant mokinėsi. Ir todėl, tą, ką aš jau 8 metus mokinu, to samoningumo, atsakomybės, suvokimo, mokymosi savo klaidų, tai yra įgūdis, kuris va dabar taip reikalingas, jūs neįsivaizduojate. Ten yra metodologijos, kaip mokintis iš to. Na, ne katint visi kvaili, aš geras, bet man kažkodėl nieko nepavyksta. Čia yra todėl, kad bedarant tu ir mokinėsi, tai yra ant tie greit. Tu negali sakyti, palaukit, aš išmoksiu ir ateisiu pas jūs dirbti. Viskas, nėra to. Niekas niekam neįdomu. Tai reiškia, turi būti toks greitis, kad čia tiek kažką pamokai, išmokai, darai, apmokinėsi, va taip. Turiu, nebijokit, būkit drąsus. Ir tarp kitko, žmonės supranta tai. Čia įgūdis. Niekas nereikalaus iš jūsų, tarp kitko, dabar atkreipė dėmesį, kad neklausia, jau senai Maskas, Ilonas Maskas, Tesla pradėjo pirmą sakyti, aš nenoriu su aukštuoju išsilavinimu. Nes jie jau žino kažką, apriboti savo žiniom ir jie nelanksus. Ir dar išdydus. Nes sako, aš gyva, baigęs, MBA, dar ką nors. Alibaba, jo, savininkas, jo, Jack Ma, nusinti savo menedžerius į MBA, grįžo po metų, sako, aš nesugebėjau susitvarkyti su jais, sako, jie kažkokia išprotėja grįžo, nes man išdydus, visko daug žino, o verslė neto reikia greitos adaptacijos, greit mokintis. Todėl nebijokite, kai ieško darbo, kad jūs nieko nemokat. Svarbiausia, kokiu greičiu jūs įsisąmoninat informaciją, ant kiek jūs mokinatės, ant kiek jūs be to ego tokio, žinot, ašgi žinau, kas mana, arba aš nežinau, nusimit atsakomybę. Sakykit, aš noriu, dirbsiu, nu, iš tikrųjų noriu. Jūs priimsi bet kokį darbą. Nes dabar tokia greičia, kad sako, va, imk, daryk, išmok, suklysi, ne viskas pavyks. Okei, bet visiems dabar taip. Todėl būkite drąsūs, svarbiausia, mokinkitės iš savo klaidų. Taip, pažiūriu klausimus. Tai. Taip, Gintarė klausė, bet Evgenijau, juk šiek tiek mažinamas ir gyventojų skaičius, gal tik nežymiai. Ar tik vartojimas papildo? Manau, kad daroma viskas. Bet sakau, jeigu jūs norite tikrai suprasti, o aš nenoriu žinti kažkokios pozicijos arba kalbėti tuščiai. Man davė, nu, tokį, ne vienintelį, bet yra romėnų klubas. Ir ten yra pranešimai. Ir ten rašoma, nu, reiškia, kokią problemą jie sprendžia. To globalaus atšilimo, to viso, kas su žemė vyksta, ir jie žiūri labai į ateitį, ne? Nu, dabar 8 milijardai, bet jeigu toks bus greitis, tai po 30 metų gal bus 15 milijardų. Kad ar mes susitvarkysime su tom? Ne. Žmonės nesamoningi? Taip. Jie per daug vartoja ir naudoja? Taip. Ką daryti? Jeigu žmonėm negalima, nu, įdėkti sąmoningumą arba mokinti jos, kad jie, jo, būtų, nežinau, atsakingi, ekologiški, mažiau vartotų, jo, mokėtų dalintis, padėti kitiems, nu, sakykime, ne. Jeigu neišeina, tai ką daryti? Nu, tada reiškia, reikia tokius priemonės įdėkti, kad žmonės negalėtų tiek vartoti, negalėtų taip daugintis. Na, čia labai sudėtinga, čia reikia labai aukšto sąmoningumo, kad nes įsijungia neapykanta, baimė,
kažkoks savęs gailėjimasis, kad kaip čia su manim, kodėl ašgi nieko, ašgi va čia nedaug vartoju. Kiekvienas apie save galvoja, kad jis geras. Jo, bet planetos mastu, globaliai, tai nelabai kam svarbu. Todėl ieškokite atsakymą patys į šitą klausimą. Aš savo suradęs atsakymą, nu, bandau kažkaip. Taip, NLP, ok. Audrius klausė, kas su žmogumi nutiks tada, jeigu jis galės save realizuoti tik online'u? Ne, nu jeigu jis iš namų neišeis ten 3 metus, nesportuos, nežinau, persivalys, tai blogai bus su juo. Bet nu aš online'u, nežinau, 7-8 metus dirbu, nu nežinau, lyg tai viskas gerai su manim, todėl aš nežinau, klausimas toks labai keistas, nesuprantu, kokiam kontekste taip klausė Audrių. Paaiškinu. Rasa prašom, Jurgita aprašom, Rūta gerai. Taip. Čia apie daugų būčių renovaciją. Ne, šitą nežinau, Loreta, aš neskaitysiu šito klausimo, čia reikia jau teisininko. Žiūrėkit, yra labai faina, pas mane mokinus irgi tokia Rūta, teisinė konsultacija LT. Labai faina, malonį moteris, Loreta, parašyk jai, apibūdink savo problemą, jinai veda net savo YouTube'ą ir kažką kalba ten, o, tarp kitko, ten kalba irgi apie daugiabučių, pirmininkų, kažką tokio. Tiesiog surask, teisinė konsultacija LT ir yra, jinai veda YouTube'ą nemokamai. Nu, eikit, vat, reklamą Rūtai, jeigu jinai žiena čia kada. Tai tiesiog, suprantat, eik ir pažiūrėk. Nu, gal rasi atsakymą. Ašgi neteisininkas, čia reikia jau kitų dalykų. Egdė rašo, mes vieną darbę, mes vieną mokymus lausam, dirbam to pačiu, gerai būt. Okay. Saulius klausia, ta prasme emocijas mesti šalį siūlai. Kad aš čia siūliau emocijas mesti šalį? Ne, nu, nelabai išeis mesti. Žiūrėk, Sauliau. Yra toks dalykas, pas mane yra toks testas, ketvirtoj knygų jisai yra, bus, nežinau, sausiai pasirodys knyga, taip pat yra mokymuose. Nėra taip, kad yra negatyvi emocija, pozityvi emocija, ne? Arba iš vis emocijos. Čia turbūt klausi iš vis apie emocijos reikia, ne? Ar žmogus gali nebūti emocinus? Ne, negali. Bet gali toks, kuriam lyja ir jis gata visus nukį duoti. O yra tokiam, kuris bankrutuoja, 3 milijonus prarado, jis nemiega 3 paras. Supranti, yra įvairių asmenybės mastas. Kiek nebenorėtum būti be emocijų, ten, be jausmų, be kažkokių negatyvių, arba neįmanom, mes žmonės, mes, nu, va, tokie, ir ačiū Dievui, iš tikrųjų, nu, fainai, nu, patinka gyvas žmogus, nu, kaip būti be emocijų. Bet klausimas, kokiam tu asmenybės mastė esi ir kas tave išveda iš kantrybės. Arba kas tave džiugina. Nu, žinot, yra žmonių, kurie džiugina kito nelaimę. Ką, tokias emocijas ne mes lauk, Sauliu, neįsižeisti, aš čia visiems atsakinėjau. Aišku, mes laukt. Kaip gali džiuginti kitam žmogui, kažkas nepavyko, nepasisekė, kažkas suklydo, parkrito, parklupo. Ir ha, ha, kaip gerai, tam vat, svizduokit. Tai tokias, aišku, mes, bet jų bus ir bus. Bet reikia aukti kaip asmenybei, turėti metodikas, kaip dirbti su savo emocijų intelektu. Aš sukūręs ir mokymosi galite įsigyti. Reikia aukti, čia yra ką veikti. Nebijokite, kad jūs išmesite visas emocijas ir būsit toks robotas. Nematęs aš tokių žmonių. Tiesiog mastas kyla ir tave išveda iš kantrybės arba džiugina nuostabesniai dalykai. Wow. Ir išveda iš kantrybės, nu, tokie dideli dalykai, kuris kitas sakytų, aš net nepatemčiau ar ten, net nebandyčiau. Viskas asmenybės mastas. Vytautai, ačiū. Aš dar nebaigiu, jūs man dėkojat. Nu, aišku, man fainai, smagu. Tai. Dimantė pergyvena, kad jinai daug skaito, lavina save ar ne viską įsisavina. Dimantė, reikia suprasti, kad žmogus negali įsisavinti arba suprasti informacijos, kuriais nepasiruošęs. Ir nereikia dėl to pergyventi. Mes suprantam tik tai, ką mes galim priimti ir ką mes pasiruošę. Ir todėl blogai ir man nepatinka, kada mokykloje ar kažkur mokina visus vienodai. Tai ką mes visi vienodai, ką mes žinom, kad visi skirtingi. Todėl mokymasis turi būti individualus, o ne kažkoks tai ten grupinis, visiems viskas ir vienodai. Nu čia, reiškia, niekam nieko.
Sauliau, čia, pačio nuomonė. Taip, Viktorija, kultūriniai renginiai taip toliau, taip, taip. Ne, jie vyks, prigalvos visokių dalykų ten apribos, bet čia ne tame, čia daugiau plačiau. Gerai, važiuom toliau. Taigi, žmogui teks vis daugiau atsakomybė. Čia irgi paaiškinsiu. Čia akivaizdu, mokestinė uždarbė savo gyvenimą sveikatos. Ką tai reiškia? Jūs pastebėjote? Man aš kaip, man pliusas tai, kad man kem 6, trūkumas turbūt, kad man kem 6, būtų gerai 18, ne, turbūt. Bet kadangi pragyvenau tokį, ne, pakankamai, ką pusę amžiaus beveik, vis tiek neblogai, tai aišku, aš prisimenu laikus. Dabar nėra geriau anksčiau, važiuoju, man visada yra geriau dabar. Aš nenorėčiau grįžti į darybų sąjungą ar kažkur. Ne, dabar žymiai geriau. Bet prisiminus, pagalvojus, kad anksčiau žmogus neturėjo jokių įsipareigojimų iš esmės. Už ką jis mokėjo žmogus anksčiau? Prieš 30 metų. Už ką? Už ką mokėjo? Vandenį, elektrą. Viskas. Kūras įpildavo mašiną. O dabar pagalvokite, kiek jūs sąskaitų apmokate. Viską apmokate. Jūs tik namą nupirsite, nekilnojamą turtą mokėsite, žemę turit, žemės mokėsite. Ir prasidėjo visur, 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 visur. Ir dar ne viskas, kad gerai, jeigu jūs naudojatės. Ne, jūs mokat net kai nesinaudojat. Mašina pas jūs stovi garaže, jūs nevažiuojat mėnesį. Bet civilinis tai kapsi. Kasko tai kapsi, jūs nenaudojat. Telefoną, pavyzdžiui, turit. Abonementinis, ką reiškia abonementinis? Kad tu moki, kad tu turi, bet tu nenaudoji. Ir susidokit. Ir tai didės. Bet aš kalbu vėl ne apie tai, kad mokesčių didės. Čia kita tema. Atsakomybė. Atkreipi dėmesį dabar. Ir mokesčius mes už save mokom. Mokam. Ir mes viską mums neįdomu. Ne, jeigu tu neturi darbo ir, pavyzdžiui, ne biržą nesiregistravai, tai tau nedėkoja vyriausybė, kad tu neėmi šių pinigų darbo biržai. Jie sako, dar ateik ir susimokėk iš savo pinigų už sveikatos draudimą, ten pensijos ir taip toliau. Tai yra, ir bus dar daugiau mūsų atsakomybės už viską. Jau senaigi, ne, būtogi negausi, automobiliogi eiliai nestovėsi ir taip toliau. Viskas ir dar daugiau bus. Kokiam kad duoti jums kryptį. Daugiau tai, kad jūs atsakysite už savo gyvenimą, už savo sveikatą, už savo emocinę būsimą. Vis daugiau bus, galima pasakyti, užkrauta žmogui atsakomybė už jo uždarbį, už jo pasiekimus, statusą, autoritetą, jam. Nepadės dabar jokie diplomai. Negerbs tai, kad jūs ten kažkur tai sėdėjo, turit papiriuką, niekas negerbs. Jis turi būti realiai žymus, realiai naudingas. Jums mokės vis toliau, ir aš aišku labai džiaugiuosi, aš senai tai kalbėjau. Jums mokės tik už realius rezultatus. Jeigu sėdėsi dirbti įmonės, sakys gerai, kiek tu nori, 3 tūkstančius, gerai, atneši 10 tūkstančių naudos įmonėj, gausiu 3. O taip. Man tai aišku tai svajonė, kadangi aš visą laiką pats ant savęs dirbu, tai man aišku tai yra fainai, kad ir kiti tą suprastų. O ne, ašgi sėdėjau, buvau darbe, nevėlavau, daug pinigų. O jeigu tu bankrutuosi, tai čia ne mano reikalas. Ir vat, čia daviau pavyzdį, bet iš esmės vis daugiau. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jūs turite save lavinti ir treniruoti. Nebijot, neatidėti, o mokintis. Nes jeigu ko jūs atitolinat, stumėt nuo savęs, vat toks kalnas bus paskui, ką reikės išspręsti. Bus labai sunku. Tai geriau prisimti iš kart dabar. Pradėti dirbti ant savęs, pradėti auginti savo autoritetą, pradėti su savimi kaip su asmenybė, bandyti komunikuoti, bandyti tapti, nežinau, žymių, čia įvairiai, bet tiesiog nebijot, neausiskleis, nes bus sunkiau, kuo mažiau žmogus bus, nežinau, žinomas, socialus, to jam bus sunkiau. Jau tų tokių darbų, kur ten sėdėsiu, mėgsiu, jų nebebus, tą darys robotai. Jūsgi tikiuosi matote, kaip aš sudėliojau visą tekstą, ne? Pasikoje, kad būtų galima suprasti visumą. Todėl būkit budrus. Taip. Ir ką? Perspektyvosgi, ne, kad reiškia, atsiras daugiau galimybių kokiem? Kūrybiškiem, mąstantiems, samoningiems ir rizikingiems žmonėms. Kas yra rizikingai? Tie, kurie nebijo naujovių. Ar yra rizika, kad tu darai tą patį? Ne. Rizika yra tada, kad tu nežinai, kas bus. Kokia to pasiekmė, koks to rezultatas. Tai yra, kas rizikos. Žmonės labai nemoka rizikuoti. Pripratino čia mūsų, aišku, visus nerizikuoti. Gyvent paprasčiau, kukliau, suras darbą, stabiliai, nesvajok, neįgyvendink savo svajonių, nėra ko čia, nereikia. Ja, iš tikrųjų, vis sunkiau bus. Tai be abejo, niekas nebadaus. Gal neturės viršsvarį,
Turės pinigų į serialus visi žiūrėti, taip, pasidės namie, negalės keliauti, negalės realizuoti savo potencialo, negalės įgyvendinti savo svajonių, bet ar kas, ar jūs norite tokio gyvenimo? Aš jau kad ne. Todėl va tokiem žmonėm bus daugiau galimybių, kūrybiškiem, rizikingiem, laisviem, kurie daro, paleidžia, neįsikabina, nereikalauja iš kito, reikalauja iš savęs. Šiaip ir amžius tokie žmonės buvo visada sėkmingi, bet dabar tai taps tokių naujų standartų. Naujų standartų. Niekas nenorės sugniždytų, bailių, nesimokančių, katinčių kitus, norinčių pasislėpti už kitų nugarų, nemokančių komunikuoti, dirbti komandoj. Nebus. Taip, pažiūriu dar jūsų klausimų ir vieną temą. Taip. Taip, ok. Nu, čia Vytautas klausia, kada dronai pakeis dronais, ar turbūt savaime vairuojantis automobiliai, važiuojantis automobiliai, pakeis vairuotojus, ekspeditorius, ne vilkiko vairuotojus. Nu, aš nemanau, kad tai greit, nes čia matai reglamentus ir teisinius visus. Jo, jeigu važiuoja, pavyzdžiui, automobilis be vairuotojo ir patrenkia žmogų arba padaro avariją, kas kaltas. Automobilis, gamintojas, ten ar įmonė, čia yra problema. Bet manau, kad kokie 5 metai dar nebus to. Dronai, maistas, picos, ten pristatymas, tas aišku bus greit. Bus greit. Visokie maži automobiliukai, kurie niekam negali pakenkti, sužaloti, jie važinės. Tokie kaip pristatymai, kaip sakykime, kioskai ant ratų ir taip toliau. Tokie dalykai bus. Bet kad vat jau autostradoj, fūros, manau, kokių 5 metų tikrai reikės. Kol kas reikės. Manau, kad greičiau bus, žinai, perėjimas laikotarpis. Pavyzdžiui, sėdėsi namie, pasijungęs prie kompo ir vairuosi vilkyką. Na, iš namų. Vat šitie dalykai bus. Tai reiškia, reikia nebijoti kompiuterio, mokėti naudotis, nežinau, pradės žaidimais, matai, tai gali praversti. Ne, jaunimas dabar sakys, ha, geras, žinai, kaip aš GTA moku vairuoti, dirbsiu dabar vilkiko vairuotojai, ne. Nu, visko gali būti. Jaunimas jaučia trendą. Taip. Nu, Jurgita, taip, be abejo. Ne, Jurgita, ką įgarsina, kad sako, nu, technologijos, žiūrėkit, labai gerai sako. Iš tikrųjų, kaip žiūrėkit. Robotai turėjo atlaisvinti žmogui daugiau laiko būti žmogumi. Jurgita, čia labai šauniai pasakyta, būti su šeima, realizuoti save, turėti hobius, ne, keliauti į pasaulį. Bet dėja, toks vartotojiškumas ir tarp kitko verslų kartais būna kaltie. Tas marketingas, aktyvus, pas tave nemadingas telefonas, pas tave senas automobilis, nemadingi rūbai ir taip toliau. Žmogui įvėlia į tokį, aišku, vartotojiškumą tokį, ne, kad jis jaučiasi blogai, kaip pasitė nemadingas rūbas ir ten taip toliau. Bet iš esmėsgi robotai technologijos turėtų išlaisvinti mane, kad viskas dirba man, o aš vat sėdžiu ir kaifuoju, skaitau knygas, nežinau, rašau knygas, ne, keliauju su vaikais, ten, nežinau, žiūriu, kaip vaikai auga, ne, taip, čia taip yra, bet čia mūsų kaip problemas, kai galim tai padaryti su kur, nepasiduoti visą tai, kas srautas einai. Taip, čia aišku, toks tai tikslas buvo, mūsų taigi taip žadėjo, technologija, nepramoninė revoliucija, tų revoliucijų pilna, taigi, o Deimantė sako, online viskas gerai, irgi dirba, džiaugiasi. Nu, čia Sauliau tokia, jeigu esi geras vadybininkas, tai geriau bandyti savo verslą, nei ieškoti klientų ir uždirbinėti kitiems. Pirmas dalykas, verslas dar sunkiau, Sauliau. Ir su tokio pozicija kaip pas patį, nėra galimybių jokių. Nes jeigu tu sukursi verslą, tai pirmiausia tu mokėsi mokesčius, darbuotojams, o kas liks tau? Tai jeigu tu mastai taip, kad tu kažkur tai dirbi įmonį, geras vadybininkas, tu čia uždirbi kitiem, nes tu ale viską padarai, nu, pabandyk. Sikurti verslą. Su tokia pozicija nieko nebus. Visi darbuotojai bus idiotai atrodys. Aš tikrųjų taip nėra. Paskutinė tema. Ką aš norėjau ją pasakyti dabar galvoju. Vergovės pabaigos pradžia. Kas ten buvo pas mus labai toks įdomus. Sudėtingas suvokimui, man atrodo. To aš prisiminsiu, draugai. Sorry. Pradėsiu iš toliau, tada gal prisiminsiu. Nu, žiūrėkit, prisiminkit, kas yra vergovė. Kas yra vergovė? Vergovė yra tai, kad tu negali daryti, ką nori, ir tu priklausai kažkam kitam. Nu, vergovė.
Ir kiti sako, dabar mes laisvi. Aš, pavyzdžiui, nemanau, kad mes laisvi. Jeigu jūs priklausomi nuo, aš nekalbu, ten įstatymai, policija, ne, nu, nežalojim kitų žmonių, bet iš tikrųjų, nebūtinai tu turi žaloti arba būti pavojingas visuomeniai ir tu būsi tada laisvas, galėsi daryti, ką nori, ne. Ir kažkada tai iš vis buvo, kad žmogus dirbo tik už maistą ir priklausė šeimininkui. Ir tarp kitko žinote, ne, baudžiava ir iš vis visi dalykai, tai Lietuva tik tai čia 100 su biškiu metų, tik tai, ne, nu, 160 metų, ne, tik tai iš to išsivadavo. O šiaip priklausė ponam, žmogus gimė, viskas, tu vergas ir toliau. Tai nebuvo laisvės. Ta laisvė tokia jinai ir dabar jos nėra. Šiaip. Bet dabar kas įvyko, 20 metais, man vienas iš rodiklių, aišku, tiem, kas sąmoningi, tie, kas drąsus, kas supranta ir tą panaudos. Nu, pagalvokite, šiaip žmonijai dabar irgi vergoviai. Jinai vergoviai daiktų, vartojimo, statuso, atitikimo visuomenės normų. Kaip buvo ten mano vaikystėje, nu, jeigu tu neturi aukštojo, tai ten, nežinau, nu, eini pas merginą kokią susipažinti, tai ten tėvai klausia, ką tu baigęs, jeigu nieko, tai kažkokia nesąmonė, ką tu veiksi gyvenime, ne? Tai irgi saligina vergovė, kad tu turėjai kažką, va, tu negali. Kodėl tas kažkoks kieno antspaudas, sprendimas, ja, nusako, kas aš? Tai nesąmonė. Ir man tai visada nepatikdavo. Nes aš visada visos įmonės, ir kur dirbau samdomas, ar kur aš padarydavau gerą rezultatą, arba geriausią rezultatą tarp kitų žmonių. Ne? Nors tam nereikėjo jokio įrodymo popierių, statuso, diplomo ar taip toliau, nesvarbu. Ir tai įsilygina vergo virgį, kad tu turi priklausyti kažkam. Išrinktųjų tie, kur turi magistrą, ne? Išrinktųjų, kurie tau. Aš nekalbu apie tą odontologą, pilotą, lėktuvą, jo, kur reikia tą mokėti, mokintis. Ir galvosi, mes perinam vis tiek čia dabar, kad dauguma žmonių dirbo už atlyginimą. Čiagi kitokia vergovė. Argi čia ne vergovė? Negaligi nieko pasirinkti, negaligi susitarti. Yra, o darbas yra, vieta darbo, ateini tada, šeini tada, atlygi tai, ką sako, ko tai skiriasi. Ir dabar kas įvyko, jeigu tai taip sukompiliuot, ne, tai pagalvokit logiškai dabar. Mes galim išsivaduoti iš tikrųjų nuo to vartotojiškumo. Taip, mums padės tai, kad mes iš tikrųjų mažiau komunikuojam su žmonėmis, maivytis per internetą čia, nu, visai kiti dalykai, ne, ir ganosi taip, kad mes galim būti daugiau savimi, o ne tą, ką norėtume, kad apie mus manytų, ką nori kiti, kokie mes būtume. Toliau, mes suprantam, kad mes galim dirbti individualiai, nu, kol kas tai toks lengvas perėjimas namie, patys, savo, nieko nekontroliuojami, niekas nemato, nežino, aš vat galiu dirbti, įmonė leido man. Ir pradeda žmogus galvoja, palauk, tai jeigu aš galiu vienas dirbti, tai gal aš galbūt iš vis galiu vienas dirbti, tai jeigu aš čia viską pats darau, pats viską, tai aš gal galiu pats ir daryti, prisimti už mano gyvenimą pilną atsakomybę, o ne tikėtis malonės darbdavio, kad čia atlygimėlį gal padidins, čia valstybės paramėlė duos ir taip toliau. Čia irgi vergovė, tik jinai to kažkokia tokia. Atsit, tu gali pakeisti poną, vergvaldį, nu, darbdavį, valstybė gali migruoti. Bet taigi tu keiti, tai vervaldi. Patsgi nesi laisvas, nes to vis tik reikia. Nu, man čia blogai, dėlį mokesčių migruosiu į kitą šalį. Ir ten taip pat darai, ieškai darbo, laukiai visokių ten tų mokestinių lengvatų arba išmokų, jo, visokių socialinių garantijų. Tai viskas tas pats. Tiesiog, nu, lengvesnis be abejo, nu, niekas nenorėtų, kad plaktų bizūnais mūsų ten, ne, ar pririšė prie medžio. Ir dabar galvosi taip, kad mes, manau, kad mes ateiname tą laikmetį, jis bus sudėtingas, ypatingai sudėtingai žmonėm, kurie nenori prisimti atsakomybės, kurie priprato prie to, kad ką jam sako, tai daro, ir jeigu nesako, tai nedaro, ir jiems reikia sakyti, ką daryti, nes mąstyti nenori, jiems bus labai sudėtinga. Nu, aišku, vėl sudėtingas, sėdės namie, gaus pinigų, žiūrės televizorių, bet visiems kitiems, tokie kaip jum, reikia suprasti ir būti prieš akį, kad mes iš tikrųjų ateiname tokį laikmetį. Taip susidapas, taip įvyko, kad mes, mūsų gyvenimas bus tik mūsų rankos. Priklausys 100% tik nuo mūsų, nu nieko daugiau, jūs nieko nerūpės. Taip, mes mokėsime, viską tą darysim, bet mes spręsime, kada ir kaip mes darysime. Mes patys. Taip, jisai gali pasunkėti. Jo, čia daug tokių dalykų nuo jų atsiranda. Jeigu jūs didelės ambicijos, reikės mokšmok dirbti su žmonėmis, kažkaip jūs motyvuoti, mokėti su jais sukurti santykius, kad jie uždirbtų savo ir jum, arba jūs ant savęs dirbsit, kažkas irgi reikės suprasti ir klientus, ir mokesčius mokėti, ir taip toliau, taip toliau.
teikėjai, paslaugos, kas tik norite, bet iš tikrųjų kūrybiški, mąstantis, rizikingi žmonės, manau, kad padės ir kitiems žmonėms ir patys pasibaigs vergovės, o tokios, kad mes priklausysim kažkam ir mes būsime laisvi. Vienas iš tų faktorių be abejo uždarbis, pinigai, nes jie leidžia būti laisviems šiam materialiam pasaulyje, bet visgi prasideda viskas čia. Ir jūs matote, jeigu esi takys, plačiai pažiūrėsite, pamatysit, kiek žmonių daro, ką nori, yra kokia nori, leidžia savo būti kokia nori. Ir pasiekia tų tikslų, kurių nori ir apie ką svajoja. Ir vat, tikrai būtų nuostabu, jeigu 21 metai būtų tas tramplinas, startas į milijonus, milijonus žmonių, jų likimų, kad jie vat, būtų tokie, kad sakytų, aš žinau, kas aš esu, žinau, ko noriu ir aš ten einu. Negyvenu baimiai, suprantu, kad visur aš pats kaltas, pats atsakau už savo gyvenimą ir viskas bus taip, kaip aš noriu. Tai va, tai galiu tiesiog taip pozityviai užbaigti, palinkėti jums iš tikrųjų dar permastyti savo šios metus, gal ir kokį ilgesnį gyvenimo tarpą, priimti, atleisti, atsiprašyti visų, paskambinti, pasirašyti arba bent jau viduje širdyje, pasiruošti naujam amžiui, naujai erai, pradžiai pradėti nuo 21 metų ir pradėti kurti savo svajonių gyvenimą, savo gyvenimo strategiją čia ir dabar, šiandien, vakare, galbūt va, dabar po šio laivo. Taigi, ačiū visiems, ačiū už klausimus, jeigu patiko, pasidalinkit, paspauskit like, parašykit komentarą ir pasimatysim kitais metais, jums gražių naujų metų sutikti, aš pie tokia dabar keisti, bet koks skirtumas, bus tų naujų metų ir bus daug gražesnių ir linksmesnių. Gražus vakaro visiems, nu ir iki kitų metų, 21. Ačiū draugai, viso, iki.